Ma bă, pasca o pasă. Pasca o voi, dar nu este ca o gaură tare cu un spagrei. Tocar ce nu m-aș toși ta, de urmă și ne turi eu, bet mutie eu, strasta. Bet strasta kitep, negu varet. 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 Varet, varet. Tai aš dabar ir parodysiu, ką aš jam tai nemokau, kur strata, stras, ką kuriu. Vis palauk, prisipūsiu. Kaip čia toks nepuoris? Tai pasaks pasako, gal biškį jau patylėti. Amerika apdovanoja mūsų
didelė tokį noras buvo turėti mašinėlį. O ta mašinėlė buvo nesamotojų valymą. Ta mašinėlė buvo su pedalas menama. Reiškia, tos pedalos mėnesį, į mašiną, savo draugą dar galim pavežti. Ton kazelę dovanoja, parvežė Klaipėdį, paleido. Kazelis iš Klaipėdas, važiau čia kažin kur, Trindrigiavo, Koronų Bočia gyveno. Parvažiau, veizas Bočia, Krioksas sėdi, Kazis nabija. Sako, aš čia jūsų vaikioks kazelis. Tai taip Bočia didelė apsidžiaugė. Na ir kadangi visas pasakas tokis ir dabar, nesiaubo pasakas, sako, ilga ir laiminga gyvena. Ačiū Dievui.